Labas rytas ir vėl. Starfish Academy rytas. Vakar turėjom tokią ypatingą dieną. Turėjom netradicinį webinarą Facebooko pagalbą darytą. Netradiciškai, ne Facebooko, ne kažkur webinarų kambarį, bet būtent Facebook'e. Ir šiandien tęsėme Starfish Academy rytą rubriką, kuri yra skirta žmonėms, kurie norėtų gauti idėjų, gauti patarimų, kaip įdarbinti savo pinigus, kaip susikurti savo kitokios kokybės pajamas, kaip susikurti savo pasyvės pajamas. Ir kaip tik šiuose rubrikose mes apie tai ir kalbame. Dalinomis savo patirtim, dalinuosi idėjomis apie įvairius turto aktyvus, apie įvairias turto klases. Ir iš tiesų šiandien labai... Labas rytas, Daumantai. Labas rytas, Romanai. Labas rytas, Lukai. Šiandien kaip tik norėčiau pratęsti vakar dienos temą, kur mes kalbėjome šiek tiek apie 4 pirmus žingsnius, kurie reikalingi norint pradėti tą kelionę link pasyvių pajamų. Ir kaip visą laiką, tokios temos dažnai sulaukia dvipusių tokių reakcijų. Vieniems tai yra aktualu ir įdomu, kiti pradeda sakyti, kad tai yra nesąmonė, durninimas žmonių ir panašiai. Tai todėl man kilo noras pakalbėti apie tai apskritai, o kodėl tuomet vieni žmonės yra finansiškai nepriklausomi, kiti ne. Kodėl vieni žmonės yra verslininkai, o kiti ne. Kiti lenkia nugaras, labai sunkiai dirba ir netgi galbūt uždirba labai nedidelius pinigus, bet sako, kad kitos išeities nėra. Nors atrodytų, aplink mus yra krūva informacijos, nemokamos beje taip, internete galima rasti krūvą nemokamos informacijos apie tai, kaip uždirbti pinigus kitaip, kaip investuoti pinigus, strategijos įvairios, krūva visokių dalykų. Atrodytų tik imk ir naudok. Kodėl tuomet ne visi žmonės jas naudoja? Atsakymas labai paprastas, todėl kad viskas prasideda ne nuo mūsų žinių kažkokių tais, kaip kažką tais daryti, ne nuo mūsų pinigų kiekio turėjimo, ar jis ten vienoks ar kitoks tas pinigų kiekis pas mus, o nuo mūsų mąstymo. Nuo mąstymo viskas prasideda ir būtent dėl tos priežasties, kad daugelis žmonių turi, labas rytas Žilvinai, turi standartinį mąstymą, standartinę kryptį, kur jiems atrodo viskas aplinkui neįmanoma, kadangi kažkas tai to nėra daręs ir galima daryti tik tais taip, kaip kiti visi daro. Jie išgirdė kažkokią kitokią idėją, viduje jaučia pasipriešinimą. Perskaitė kažkokią idėją knygose, išgirdė kažkokią idėją iš draugo, išgirdė kažkokią idėją seminarę kažkokiam, jeigu jie tenais apsilanko, nes dažniausiai tokie žmonės į seminarus net neina, į mokymus net neina. Nes jie galvoja, kad jie viską žino patys, kad jie viską gali padaryti patys, kad jie gali internete surasti informacijas, kad jie yra baigę 3 aukštuosius tenais ir panašiai, ir kad jiems to pakanka tam, kad būti finansiškai sėkmingais ir kad žino, kaip susikurti tas kitokias pasyvės pajamas. Bet galutiniam rezultate jie ir lieka ten, kur jie yra. Klausimas, kodėl? Todėl, kad jų mąstymas yra toks, kuris jiems sako, ne, tai neįmanoma, ne, to negalima, ne, čia reikia tik tais va taip daryti. Ir įdomiausia, kad kaip tik tie žmonės, kurie daro atvirkščiai, kurie bando ieškoti būdų, kai jie net nežino, kaip tai padaryti, ir klausia savęs vietoj to, kaip aš galiu tai padaryti, kaip man pasiekti tą, kaip man sužinoti. Jeigu nėra būdo, kaip man sukurti tą būdą, arba kaip atrasti kažką tais, kas galbūt galėtų padėti tą būdą sukurti, tie būna visą laiką žingsnį į priekį. Ir verslininkai iš esmės dažniausiai ir yra tokie žmonės, nes jie susiduria su visą laiką su iššūkiu kažką tais padaryti kitaip, ko dabūt niekas dar nedarė, arba jų situacijoje tiesiog jie tuo metu nežino, kaip tai padaryti ir jie ieško atsakymų. Ir sunkiausia yra iš tiesų žmogui vienam ieškoti tų atsakymų. Būtent dėl tos priežasties daugelis žmonių, kurie perskaito knygas, kad ir kažkokias labai su gerom idėjom, patarimais, ar internete randa tos informacijos, jie taip ir lieka turintis tą informaciją, bet nieko nedarantis. Tiesiog nieko nedarantis dėl to, kad jų mąstymas jiems sako, kad jiems bus per sunku, kad jiems bus tai neįmanoma, kad galbūt dar jiems tai per anksti daryti ir taip toliau ir taip toliau. Ir būtent dėl tos priežasties aš manau, kad mokymai, kuriuose žmonės gali susirinkti į aplinką bendraminčių, yra labai svarbus dalykas. Aš žinau, kad kai kurie liūdnai pagarsėję žmonės teršia tą mokymų gal vardą, sakykime, ir dėl to kartai žmonės irgi iškreipia tą savo suvokimą apie mokymus, kad ten aferistai visokie ir panašus dalykai, neminėsiu dabar vardais ir pavardėm čia tų žmonių. Bet ar iš tiesų visi mokymai yra tokie? Galima mokyti apie orą, kaip sakant, apie teoriją kažkokią, galima dalintis savo patirtimi, bet irgi mokyti žmonės. Ir Starfish Academy mes visus savo mokymus darome principu
practice what you preach, angliškai sakant. Tai kitaip tariant, praktikuok viską, ką tu sakai. Ir tai, ką mes mokome, mes darome patys. Jeigu aš kalbu apie nekilnojamą turtą ir apie būdus į jį investuoti, būdus apie jį investuoti su mažom investicijom, tai aš tai esu praėjęs. Aš esu pats tai daręs ir kai kurie mūsų dalyviai yra dalyvavę, pavyzdžiui, NT paslaptyse ir matę tos sandorius, kaip galima pradėti su mažais pinigais investuoti į tai. Jeigu aš kalbu apie vertybinius popierius, kokie jų pliusai, kokie jų minusai, aš esu tai praėjęs pats. Taip, jeigu mes kažkur esame kalbantis apie verslo kažkokias strategijas, tai tos strategijos yra išbandytos mūsų. Tad tai yra skirtingi mokymai ir jeigu jūs išgirstate kažkokią informaciją ir jūsų galvoj iš karto pirmiausia atsiranda mintis, ne, tai yra neįmanoma, pagalvokite, ar tai yra teisingas mąstymas, nes jeigu kažkas yra tai padaręs, reiškia, tai yra įmanoma. Klausimas, kaip jūs galite tai padaryti, arba ar jums tai tinka, galbūt jums tai netinka ir tada jūs to nedarysite, bet galbūt tiks kažkam kitam. Arba gal tinka jums, tik tai jūs dar nežinote, kaip tai padaryti. Šiandien tema iš čia, jo, taip, Žilvinai, kur duodi knygą, kaip tapti milijonierium, pirkite. Čia tas pats pasakojo, gausit nulį, visiškai teisingai. Apie tai ir apie tokio tipo mąstymo žmonės, ta prasme, kad aš suprantu, kad dažnai mes galvojame, kad viskas, kas yra parduodama kaip žinios, kad tai yra tuščias kažkoks dalykas, bet klausimas tuo metu, kaip žmonės iš viso mokosi, kažkasgi iš kažko mokosi, iš to, kas žino kažką, taip. Ir jeigu pasižiūrėti netgi mokykla, kokia jinai bebūtų dabar jau archaiška ir pasenusi, jinai yra lygiai taip pat sukurta tuo principu, kažkada tais naudingu, kadangi žinios, kurias buvo mokama mokykloje, kažkas buvo išmokęs ir perduodavos ateities kartom, kad jie galėtų tą žinias panaudoti, pavyzdžiui, matematika ten, ar biologija, ar chemija. Anksčiau buvo mokama dėl to, kad tos žinios būdavo kasdienis naudingos žmonėms, pavyzdžiui, kaip pasistatyti namą ten, ar kažką tais. Na, žmonės pritaikydavo tą žinias, paskaičiuodavo. Dabar, aišku, ne visos žinios gaunamos mokykloje vėl gali būti praktiškai pritaikomos iš karto gyvenime, bet yra krūva kitų žinių, kurias mes būtent ir ieškome mokymuose, kažkokiose knygose, tam pačiam internete, dėl to, kad kažkas jau yra nuėjęs tą kelią. Tad ar mes priimam tą informaciją ar nepriimam, priklauso pirmiausia nuo mūsų mąstymo. Ir būtent dėl tos priežasties, kai žmonės pirmiausia ieško atsakymų į klausimus, kaip kažką padaryti, kaip čia man dabar investuoti į nekilnojamą turtą, kaip čia man dabar investuoti į vertybinius popierius, kaip čia man pradėti pasyvias pajamas tas kurti, tai jie dažniausiai pradeda galvoti iš savo standartinio mąstymo pusės. Jie išgirsta kažkokią idėją, pamato strategiją, kurioje autorius pasakoja, pavyzdžiui, kaip jis tą strategiją naudoja, ir jiems vidu iš karto kyla abejonių. Ne, tai neįmanoma, Lietuvoje to negalima padaryti, arba mano situacijai to negalima padaryti, kadangi aš neturiu tokių resursų, kaip tas žmogus, kuris apie tai pasakoja. Arba aš neturiu tiek pažįstamų, kiek galbūt tas žmogus, kuris apie tai pasakoja. Ir dėl to mes nedarome tų veiksmų. Statistiškai daugelis žmonių išgirdė strategijas, pavyzdžiui, mes darėme NT paslapčių mokymus, jose dalyvavo apie 100 žmonių gyvai, beje, jų įrašus galite įsigyti ntpaslaptis.lt, jeigu kažkas domite šią temą, ten galite paskaityti beje ir atsiliepimų žmonių, kurie dalyvavo. Tai iš tų žmonių aš esu beveik tikras, kad tikrai ne kiekvienas panaudos tas strategijas, kurios ten išgirstos buvo, nes kai kas sakys, ok, aš tai padarysiu, bet biški vėliau, ir tas vėliau galbūt ateis, galbūt neateis, nes įdomiausia sala pasaulyje, kaip kažkada sakė vienas mano draugas, yra sala pavadinimu kažkada ateityje, taip, tai į tą salą mes kažkada gal pateksim, galbūt ir ne. Lygiai taip pat bus žmonių, kurie sakys, o, faina, jo, aš panaudosiu tą strategiją dabar, jie panaudos ją ir padarys. Tad visą laiką va, tas mąstymas ir išskiria žmonės. Ir iš tiesų, kodėl žmonės ne visi yra finansiškai nepriklausomi, dar ir dėl to, kad būti finansiškai nepriklausomu, tiksliau gal ne tai, kad būti, bet tapti finansiškai nepriklausomu, nėra taip jau ir lengva. Tai reikalauja išėjimo iš komforto zonos, tai reikalauja pastangų, tai reikalauja atsparumo kritikai, kurios jūs sulauksite. Ir jūs tikrai sulauksite kritikos visą laiką ir kartais netgi iš jums brangių žmonių, kurie bus to kitokio mąstymo, kokio jūs buvote prieš tai. Nes aplinka visą laiką veikia prieš mūsų norus. Jinai stipresnė už mūsų norus. Ir jeigu jinai yra priešingai veikianti, laiko klausimas, kada mes nestosime tai to siekti. Jeigu jinai yra teigiamai veikianti, tai bus katalizatorius, kuris padės mums veikti gerokai greičiau, pasiekti rezultatų gerokai geriau. Todėl ir viena, ir kita yra sunku. Ir gyventi blogai yra sunku.
Ir gyventi gerai siekti yra sunku. Tiesiog jūs renkatės, kas yra sunku jums ir ką norite pasirinkti. Povilas Petrauskas, pas kurį vakar sėdėjau ofise ir dariau būtent webinarą tą apie 4 žingsnius, buvo Amerikoje prieš kurį laiką ir ten jisai vieną įdomų labai video nufilmavo. Jisai pakalbino benamį, kuris buvo gatvės, sėdintis benamis, ir jisai pakalbino tą benamį, sako, vat kaip tau gyvenasi. Ir benamis pasakė, sunku, man labai sunku gyventi, man čia blogai, labai nieko neturiu, labai sunku viską gauti. Ir tada Povilas paklausė kitą klausimą. Na, Povilas yra puikus koučingo specialistas, tad žino, kaip užduoti teisingus klausimus. Jisai paklausė jo, sako, o tai kodėl tu kitaip negyveni, kodėl tu nebandai keisti kažką tais. Ir atsakymas to benamio ir buvo, žinai, kad tai yra irgi sunku. Ir klausimas tuomet, kurį sunkumą aš renkuosi. Tai lygiai taip pat ir mūsų mąstymo keitimasis yra labai nelengvas dalykas. Ir dėl tos priežasties, jeigu mes jį bandome tai keisti vieni, tai yra skaitydami kažkokią knygą, iš dalies jisai kažkiek pradeda keistis. Bet jeigu mes po to vėl patenkame į aplinką, kuri sako, kad ne, ne, tai yra nesąmonės, tai yra kažkokie vėjai, tuomet mūsų mąstymas vėl grįžta atgal į tas vėžes, kuriuose jis buvo prieš tai. Todėl jeigu jūs norite ne tik tais kažką perskaityti, ne tik tais kažką tais gauti žinių ir po to pamiršti arba taip ir pasidėti į lentynėlės, jums reikia aplinkos, kuri skatintų jūs naudotis tą informaciją, skatintų jūs daryti tos veiksmus. Ir būtent dėl tos priežasties netgi verslo žmonės dažnai pradeda ne pavieniui, o keliese kažkokioje grupėje žmonių. Taip yra, aišku, ir pavienių atveju, kai žmonės pradėjo ir sėkmingai vysto tą verslą, bet jeigu pasižiūrėtumėte į istorijas, ko gero, jie aplinkui turėjo kažkokių tai darbą pažįstamų žmonių, kurie juos įkvėpdavo tai daryti, arba aplinką, kurie galėdavo pasitarti, arba kaip minimum bent jau kažkokį tais mokytojų arba mentorių. Būtent dėl tos priežasties mokymai, būtent dėl tos priežasties aplinka, į kurią jūs talpinate save mokymuose, yra reikalinga žmogui, kuris nori lengviau pajudėti. Aš nesakau, kad jie yra vienintelis kelias, kaip ir minėjau, galima rasti kitų būdų, bet jie padeda greičiau pasiekti rezultatą. Jeigu jūs turite aplinką, kuri jūs įkvėpia, kuri juda kartu su jumis, kuri leidžia jums aptarti idėjas, pasidalinti savo klaidom, patirtim, sėkmėm, nesėkmėm ir gauti savo idėjų ir patarimų, tai yra katalizatorius, kuris leidžia jums judėti gerokai greičiau link tos pačios finansinės nepriklausomybės, jeigu tai yra ta kryptis, kurią jūs norite judėti. Link tos pačios geresnės sveikatos, jeigu tai yra ta kryptis, kurią jūs norite judėti. Tad jeigu jūs norite judėti greičiau, jums reikia aplinkos, kuri leistų jums tai daryti. Aš labai džiaugiuosi, jeigu tokią aplinką jau turite dabar, tada jums tikrai nereikia nei kažkokių mokymų, nei kažkokių knygų galbūt skaityti, nes jūsų aplinkoje viskas yra. Bet daugelis žmonių tokios aplinkos neturi. Todėl mokymasis yra tas sritis, kur jie gali tą aplinką atrasti, jeigu jie tai daro ne vieni. Starfish Academy mes kūrėme aplinką žmonėms, kurie nori judėti link finansinės nepriklausomybės ir nori daryti tai ne vieni. Nori daryti tai su bendraminčiais, nori bendrus sandorius kažkokius sudarinėti, nori įgyti žinių, nori dalinti savo patirtimi. Ir mano giliu įsitikinimu, tai yra gerokai greitesnis būdas ir gerokai efektyvesnis būdas, negu visą kelią eiti vienam, kupinėti, keltis, nes dažnai daugelį žmonių tada pritrūksta jėgų kažkurtais. Tad štai kas yra iš tiesų mano manimų ta priežastis, dėl ko daugelis žmonių taip ir netampa finansiškai nepriklausomi, nors perka knygas, skaito ir milijonai žmonių turbūt yra perskaitę knygas apie tai, kaip pasiekti kažkokias pasyvias pajamas, bet dažniausiai daugelis iš jų taip ir lieka jų nepasiekę. Jeigu jūs norite judėti greičiau, ieškokite aplinkos, ieškokite būdų pirmiausia keisti savo mąstymą iš to, kad tai neįmanoma, į tai, kaip tai yra įmanoma. Ir jeigu manote, kad šis video gali būti naudingas jūsų draugam, jūsų pažįstamiem, kurie galbūt irgi yra norintis tą mąstymą pakeisti, arba galbūt jisai pradės jiems padėti keisti tą mąstymą, tai galite jo pasidalinti. Pasidalinkite jo su savo draugais ir, aišku, jeigu turite komentarų, arba lygiai taip pat, jeigu jums ir iki dabar atrodo, kad ne, tai yra nesąmonės, tai yra vėjai, tai yra kažkokios žmonių mulkinimas, parašykite savo komentarus. Aš labai mielai aptarsiu su jumis tuos klausimus ir taip pat, aišku, parašykite ir klausimus, kurie jums rūpi iš tikrųjų, iš temų, kaip susikurti pasyvias pajamas, kaip susikurti savo kitokią tų pajamų kokybę.
kaip mokytis kartu. Tuomet mes aptarsime ir tos klausimus ateinančiose video arba gyvuose mūsų mokymuose. Štai šį savaitgalį, kaip tik vyksta finansų savaitgalis, mano gero bičiulio ir partnerio Marius Jansono organizuojamas. Mindaugai, matau, ir tu čia esi, žinau, kad Mindaugas irgi kalbės finansų savaitgalį ir aš pas tenais būsiu. Tai vienas renginys, kur galite daugiau sužinoti apie savo asmeninius finansus. Ir po to, kaip ir minėjo vakarykštėm webinare, lapkričio 14 dieną Vilniuje, lapkričio 15 dieną Klaipėdoje mes darysime įvadinius Starfish Academy seminarus, kuriuose kalbėsime apie 7 esminius žingsnius, kurie yra labai svarbus prieš kuriant savo kitokios kokybės pajamas, prieš kuriant savo svajonių pajamas. Ir tenais jūs galite ateiti, dalyvauti. Tebūnie šiandienos klausytojams irgi galioja tas pats nuolaidos kodas, kurį daviau vakar, tai yra FB Life, angliškai FB Live. Jeigu jūs įvesite puslapį starfish.academy ir ten pasirinkę Vilniaus arba Klaipėdos mokymus, tai jums kaina bus 10 eurų dviem asmenim, simbolinė kaina tiesiog tam, kad jūs galėtumėte išdrįsti pradėti tą kelią eiti. Visiškai su mažom investicijom, kurios leis jums galbūt pradėti keisti tą savo mąstymą arba tęsti tą kelionę, jeigu jūs jau pradėjote, atrandant daugiau bendraminčių ir judėti su jais kartu link jūsų užsibrėžtų finansinių tikslų ir ne tik finansinių. Tai tiek iš mane šiandien, kaip ir minėjau, turit klausimų, rašykit, mielai pasiskaitysiu juos ir atsakysiu kitam video. Linkiu jums gero savaitgalio, šiandien kaip tik yra penktadienis ir geros penktadienio dar dienos, kuri yra prieš akyje. Sėkmės!